ar dalį kokią, kad elektra nebėgėtų. Mums yra iškilusi grėsmė, gyvybinė grėsmė, bet ne tik tai mums. Ir mauk nuo mūsų sienos tolyn. Ta elektrinė šiandien statoma pažeidžiant visas saugumo konvencijas, jungtinių tautų, ESPO ir taip toliau, visus dokumentus. Nuo Lietuvos sienos yra 24 km, nuo Vilniaus sostinės 50 km yra statomas nesaugus atominis monstras. Na, mažų mažiausiai, kas turėjo būti padaryta, tai mes turėjome Lietuvos žmonių paklausti visų, ar mes norime gyventi šalia tokio atominio monstro. Tai yra toks ciniškas projektas. Toks nežmoniškas projektas kaimynų atžvilgio, kad sunku jį kitaip vertinti. Perkelti projektą iš Mogiliovo srities, kur būtų mažai kam pavojinga. Atominių bačkų esančius parašų lapus pasirašyti, kad vietų... Ta energetinė sala, kuri būtų pakibusi ant Leningrado kaskadų ir jie bet kada gali padaryti, ką nori su mumis. Mes kviečiame žmonės pasirašyti po įstatymo projektu, kuriuo būtų draudžiama importuoti iš Baltarusijos elektros energiją ir naudoti Lietuvos elektros tinklus elektrai transportuoti į vakarus toliau.